Labas, mano vardas Augustas. Aš norėčiau pasidalinti trumpai įspūdžiais besimokant pas Jevgenijų Černyš. Šiek tiek daugiau negu prieš 2 metus man atsitiktinai papuolė Jevgenijaus YouTube video, kuris mane užkabino, nes aš šiaip keliavęs nemažai, aš 5-6 metus su dabartinė žmona tiesiog gyvenome kelyje, buvom ir Azijoje, ir Latino Amerikoje, ir Australijoje. Bet kai grįžom po tų ilgų kelionių, aš tiesiog supratau, kad kažkaip tai nebesu laimingas, kai gyvenom sėslų gyvenimą. Ir galvojau, kas čia yra, ieškojau atsakymo. Ir neatsimenu, kuris video mane užkabino Jevgenijaus, bet sutapo, rezonavosi jo idėja su manosiom ir aš, aišku, iš karto nusprendžiau įstoti jo iš mokyklą, pasimokti 3 mėnesius, kur iš mokyklą tai online kursai, vyksta viskas internetu, niekur nereikia važiuoti, labai viskas patogu. Taigi, kas buvo per tuos 3 mėnesius? Aš gavau labai daug informacijos, tiesiog nežinojau, kaip viską apdirbti, jaučiausi šiek tiek, kad na, tiesiog tikrai per daug informacijos ir pasibaigus iš mokyklos kursams, aš kaip ir buvau pasimetęs, ką daryti toliau. Bet laikui bėgant man viskas dėliojosi į vietas. Kas man labiausiai patiko, kad pagrindinė Jevgenijaus idėja mokymų yra ta, kad na, bent jau tai, ką aš atradau, kad reikia gyventi taip, kad gerintum kitų žmonių gyvenimą. Man ta mintis jau dėliojusi prieš susipažįstant su Jevgenijum, bet jis man tas idėjas užtvirtino ir aišku, besimokant pas jį pastoviai, tiesiog man tai patapo kaip ir natūralus gyvenimo būdas. Taigi, galvau po iš mokyklos, ką toliau daryti. Aš kaip ir esu, buvau, tarkim, tinklapių programuotojas ir man ši veikla buvo jau seniai atsibodus. Tačiau tai buvo vienintelis dalykas, ką man patinka daryti. Ir taip reikėjo išlaikyti šeimą. Bet kadangi sukau mintise tą idėją, kaip galėčiau pagerinti kuo daugiau žmonių gyvenimą, aš vienu momentu užkibau už virtualių konferencijų organizavimo idėjos. Tai yra verslo modelis, kuris leidžia sukurti elektroninių pašto sąrašą ir, aišku, užsidirbti šiek tiek pinigų. Ir negana to, kad aš esu toks, kuris mėgsta atidėlioti darbus ir jeigu matau, kad kažkas yra sunkus projektas, dažniausiai surandu priežasčių to nedaryti, bet vis sukau mintį, kaip galėčiau pagerinti kuo daugiau žmonių gyvenimą ir virtualios konferencijos organizavimas atrodė tikrai nuostabus dalykas. Taigi prieš kažkur metus pradėjau rutulioti idėją pirmos konferencijos organizavimo ir negana to, kad tai yra tiesiog didelis projektas ir šiaip, aš nusprendžiau eiti į anglakalbę rinką. Jei konkrečiai, tai nusprendžiau daryti virtualią konferenciją Amazon platformos pardavėjams Europoje. Ir apie tai ir buvo mano pirma konferencija 2016 metų rugsėjį. Galų gale pradėjau savo info verslą ir kaip tik vat neseniai 2017 metų pavasarį aš suorganizavau antrą konferenciją, kuri buvo dvigubai sėkmingesnė negu pirmoji visais skaičiais ir tai veda mane tolyn. Aš pradėjau savo info verslą anglakalbėje rinkoje, kurioje aš turbūt visuomet bijočiau įkišti koją, bet kažkaip tai sugebėjau, nes nu, tikrai labai daug įrankių gavau iš Jevgenijaus mokymų. Tiesa, aš po 3 mėnesių iš mokyklos kaip ir sakiau, buvau toks šiek tiek pasimetęs, bet man reikėjo, kad susidėliotų viskas mintise. Ir po kiek laiko aš sugebėjau iš pasąmonės jo išmokytus įrankius pritaikyti savo gyvenime ir kiekvieną dieną aš vis pamatau kažkokią situaciją ir prisimenu, reikėtų man šitą situaciją įvertinti taip arba ją reaguoti vienaip ar kitaip. Ir visų šitų pagrindinių žinių aš išmokau iš mokyklos metu. Žinoma, verslo modelis, kurį aš pasirinkau, tai nebuvo Jevgenijaus parekomenduotas, tačiau man jo fundamentalios žinios tiesiog padėjo tą verslą sėkmingai vystyti ir aš
kol kas esu jame ir toliau ir vis daugiau ir daugiau vis ir mažiau dirbu su tinklapiais ir tai tikiuosi, kad dar po kelių mėnesių tai nebebus mano veikla iš vis, nes na, tiesiog dirbti programuotojų, kai mokamo, esi apmokamas tik kas valand, per valandas, valandomis, tad tiesiog nu, negalima to verslo plėsti. Tai ką norėčiau pasakyti apie išmokyklą? Tai yra tikrai labai patogus būdas susidėlioti savo gyvenimą į vietas. Niekur nereikia važiuoti, du kartus per savaitę vyksta pamokos, tik reikia gero interneto ir videokameros, jeigu nori dalyvauti tiesioginėme pokalbėje su Evgenijum. Po iš mokyklos Evgenijus taip pat siūlo grupinius mokymus. Anksčiau tai vadinosi institutas, dabar tai vadinosi iš mokyklos klubas. Ir aš visuomet esu tuose mokymuose, nes man padeda atsinaujinti žinias, kurias aš įgijau iš mokyklos metu. Ir taip pat, jeigu turiu kažkokių gyvenimiškų klausimų, vis laik galima ateiti ir pasikalbėti su Evgenijum tiesiogiai. Evgenijus kaip žmogus, tai man patinka, kad jis yra tiesiog drąsus, jis nebijo to pasakyti tiesos. Iš tikrųjų, aš kartais net bijau paklausti jo kažko, nes aš žinau, ką jis atsakys ir man tiesiog nebesinori tiesiog atidėlioju to klausimą, nes bijau atsakymų. Tai irgi vienas iš žingsnių, kurių turiu žengti, turbūt nebebijoti išgirsti to, ko nenoriu. Taigi, tikrai iš širdies rekomenduoju Evgenijaus skleidžiamas idėjas. Man jos tikrai labai padėjo. Aš negaliu garantuoti, kad jos pakeis jūsų gyvenimą. Ta prasme, jos pakeis gyvenimą, bet Evgenijus pats jūsų nepakeis. Jūs esat vienintelis ar vienintelė, kuri gali tuos įrankius į savo gyvenimą, panaudoti ir tik taip, keisdami save, jūs pakeisite aplinką ir visą, kas pas jūs vyksta gyvenime. Taigi, ačiū uždėmesi, jeigu turite klausimų, būtinai su manim susisiekite. Iki.